Šoksiu nuo tilto. Gal ten susitiksiu su likimu? Iš merginos lūpų. Labas, esu Mantė. Gyvenu mažame mieste. Gyvenu tik su seserimi. Nes kai buvo penkeri, mamytė dėl neaiškios priežasties išėjo. Kaip teigė sesuo, išėjo į dangų. Angelų aplankyti. Bet taip ir negrįžta. Gal pasiklydo? Kur tėvelis, nežinau. Niekada jo nemačiau ir šiaip visi teigia, kad mane gandras paliko prie durų. Negaliu pakęsti tų pašaipų klasėje. Ir ta Ieva tokia beširdė. Vakar sudraskė mano laiškutį ir pasakė, kad aš keista. O ką jis supranta, kai auga pinigų apsuptyje? Ką jis supranta, kai visi mokyklos berniukai prašo jos numeriuko? O ar jis supranta, kad man skauda širdutė? Kai bendra klasė šaukia mane visokiai žodžiai. Ha, tu šlikštynė, tu bjauri, tu be tėvų, kokia tu svoguota. Nejau jie nesupranta, kad aš noriu būti tokia pat kaip ir jie. Nebegaliu žiūrėti į save. Geriau jau būčiau negimus. Ach, kad tik galėčiau su kuo nors pasikalbėti. Žinau, kad ir tu. Nenorėtum žiūrėti man į akis, kai mano veidas nusėtas bjauriais spuogais, o rūbų mada mane priimtina. Aš nežinau, ką man daryti, man sunku gyventi. Man sunku priprasti prie tos aplinkos, kurioje aš dabar gyvenu. Kaip norėčiau akis į akį susitikti su pačiu likimu? Kur jį sutikti? Sakė jis ant tilto turėklo. Reikia sugauti. Gal pabandyti? Norėčiau jam paaiškinti, kad noriu būti tokia pat kaip visi. Noriu turėti draugų, noriu būti mylima. Einu pas likimą. Stoviu ant tilto. Nieko nematau. Tik apačioje kažkaip keistai mane žiūri. Kas jiems? Pirmą kartą jaučiuosi pastebėta. O kiek daug mašinų? Apačioje keistai bėgioja vėjo pučiamas maišelis. Tai kur tas likimas? Gal jis tame maišelėje? Pagausiu jį. Ir jį jau skrenda. Krenta žemyn. O ji to norėjo? Ji tiesiog buvo mergina, kuri norėjo galbūt tavo pėties. Apsidaryk. Aplink yra begalės tokių žmonių, kuriems tai reikia tavo išklausimo. Tavo menko žodelio. Tu unikalus. Nebūk abejingas silpnesniam už save. Nes negali žinoti, gal ryt tavo brangus žmogus. Susitiks su likimu akis į akį, bet jau bus per vėlų. Nebijok ištiesti pagalbos rankos. Nebijok padėti silpnesniam už save.